Mylimieji, mano vardas Algimantas. Ruošiu aš dvasinius mokytojus visai planetai. Atėjo laikas, kad būtų jų planetoje. Tų nušvitusių kūrėjo sūnų ir dukrų, kurie jaučia, kurie širdimi jaučia, atrasta savyje. Tai yra realus atradimas, prieš tai ieškojus ir atradus, tu jau žinai, kad atradai. Tai yra sąmonės būsena, virpesių iš kūrėjo gaunamų, pripildytas vidus. Turinys yra kūrėjas, kurį reikia atskleisti taip pat virpesiais. Savoji gyvenimo visumos geroviai. Dvasinius mokymus aš sakau lietuviškai gyvosiose pamaldose, vienintelėje pasaulyje, mano įkurtoje gyvojoje šventovėje, turinčioje rojaus trejybės aš esu vardą. Tai kūrėjo vardas, rojaus trejybė aš esu. Man dabar kilo mintis, kad aš klausiausi garbinimo maldos, garbinimo komunijos, dabar vykstančios mūsų gyvosiose pamaldose. Mes prisijungę per Skype'ą šiuo metu. Klausiausi garbinimo, kuris liejasi iš urantų širdžių ir tiesiog viduje džiugesys, kokios šviesios, harmoningos yra kūrėja garbinančios maldos. Jų negalima sugalvoti, jos tiesiog liejasi iš širdies, tą gyvą komunijos akimirką. Ir kilo man mintis, kas yra dvasingas žmogus. Kaip galima apibūdinti dvasingą žmogų? Paprastai, galbūt, ką nors paklausus gatvėje, kas yra dvasingas žmogus, ko gero toks klausimas ne kiekvienam būtų suvokiamas. Galbūt sakytų tai kunigas, jisgi bažnyčioje su Dievu bendrauja. Kitam gal būtų svarbu mintis, lakios mintis, sakytų poetas galbūt dvasingas, rašytojas, filosofas. O dvasingas žmogus tai yra tikras žmogus. Tikras dėl to, kad jis gyvena tikrovėje. Dvasingumas tai nėra kokia nors išimtinė kategorija, kuri sklinda iš kunigo lūpų ar iš poeto širdies. Dvasingumas tai yra gyvenimas tikrovėje. Tikrovės šaltinis ir centras yra kūrėjas. Rojaus trejybė aš esu. Būtent iš jo energijos sukurtos yra visos visatos. Visos. Paprastai mes suprantame, visata tai yra viena. Bet kūrinijoje yra įvairių visatų. Yra super visatos, yra vietinės visatos. Šitie visi dariniai žmogiškuoju žodžiu neturi tokio akivaizdaus apibrėžimo arba skirtumo. Dėl to mums nėra suprantama, kuo skiriasi supervisata nuo vietinės visatos. Mes, urantai, tą jau žinome, bet žinome irgi iš apreiškimo, iš urantijos knygos, štai šito apreiškimo.
Urantijos knygos apreiškimo. Jis didžiulis, daugiau negu 2000 puslapių. Visa kūrinyje jie yra nuostabiai, tvarkingai, skrieja aplink visos kūrinijos centrą. Tai yra kūrėjo buveinė, tai yra rojus. Iš jo pasklinda energija. Visa trauka. Ir būtent trauka išlaiko žvaigždynus, visatas, kosminėje erdvėje, kad jie neišsilakstytų. Ir visa tai yra iš kūrėjo. Tai yra tikrovė. Kūrėjas yra tikrovės šaltinis ir centras. Todėl dvasingas žmogus ir žino iš apreiškimų, iš gyvosios komunijos su pačiu kūrėju, gaunamų kūrėjo mokymų, žino, kokia yra ta kūrinyje. Žino, kokia yra tikrovė, kokios nemato materialų žvilgsnis. Bet būdami dvasiomis, tai yra dvasinėmis asmenybėmis, mes vidinę būseną savojo dvasiniu protu žinome daug daugiau, negu mato mūsų materialų žvilgsnis. Ir tai jau yra užuomazga to tikrojo žmogaus, kurio gyvenimas yra taip pat kūrėjo atspindys, tai yra tikrovės pasireiškimas kūrėjų gyvenime veiksmais. Todėl dvasingas žmogus gyvena savo gyvenimą, realų savo gyvenimą, ne kito, nesmalsauja, kaip ten kitas ką daro. Ne, jis gyvena savo gyvenimą, kurio pakartoti kitas negali. Nukopijuoti neįmanoma, nes mes esam kiekvienas nepakartojamų patyrimų sankaupa. O patyrimai yra visuomet priimant sprendimus ir juos įgyvendinant. Tai mums reikia suprasti, kokius sprendimus verta priimti ir kokių verta atsisakyti. Tas tikrovės žmogus, jis junta iš vidaus, iš kūrėjo. Nes aš prieš tai sakiau, jisgi yra atradęs kūrėją savo viduje. Jis žino būseną ir tvirtai žino, kad atrado kūrėją viduje. Ir tada jis bendraudama su kūrėju gauna tos patarimus, kokį sprendimą geriau priimti atitinkamom aplinkybėm. Mes turim problemą, kada reikia suderinti, yra du smegenų pusrutuliai, dvasinį ir materialų mūsų pasireiškimą aplinkoje. Mūsų niekas nemokė dvasiškai mąstyti, gyventi dvasingą gyvenimą. Sakysit, bažnyčia turi tą atlikti priedermę. Tai būtų per siaura priedermė. Bet bažnyčia yra ne dvasinė institucija. Nors institucija yra galbūt dvasinė, bet jinai yra nedvasinga. Ji kalba apie Dievą, bet tie, kurie taria šitą žodį, patys nėra atradę to kūrėjo viduje, širdyje ir širdimi. Reiškia, jie neturi tokio patyrimo, kad galėtų kitą nukreipti dvasingą kryptimi. Dvasinga, tai yra tikrovės kryptimi. Tada atsiranda įvairios dogmos, kurias ir sudeda, pavyzdžiui, ir į Bibliją sudėta daugybė dogmų. Ir apie
tą patį kūrėją, kuris baudžia, naikina, žudo, keršyje. Tiek individui, tiek tautoms. Žodžiu, tokio kūrėjo egzistuoti negali. Bet kada nėra kokio nors stipresnio šaltinio negu Biblija, žmonės net 21 amžiuje tiki šito šaltiniu, tie, kurie lanko bažnyčią. Tačiau bažnyčia kaip institucija, jinai nėra dvasinga. Ji rūpinasi savo organizacija. Aš čia vakar YouTube pasižiūrėjau, kaip viename bažnytkaimyje Alytaus rajone išlydėjo kunigą. Įrašas įdėtas dabar, šviežiai, bet tos apeigos buvo prieš metus laiko, praėjusių metų birželio mėnesį. Ir štai išlydytą kunigą, kuris atliko kunigo pareigas 46 metus ir tada paskiria naują vietojo kunigą. Tai štai nuo vyskupo atvykęs atstovas, jis sako, tokiu ir tokiu vyskupo sprendimu yra atleidžiamas iš šitų pareigų, kitas yra paskiriamas, žodžiu, vyksta tos organizacijos įvairūs, formalūs žingsniai. Vieną atleidžiant, kitą paskiriant. Dvasingumas neturi institucinių ribų. Tai yra būsena. Būsena atitinkanti kūrėjo tikrovę. Kada tik tai imama formuoti įvairias, sakykime, institucijas, kurios reikalauja atitinkamo valdymo, tvarkymo, atitinkamų struktūrų, reiškia, toje institucijoje dvasingumas išgaruoja, ištirpsta, nes reikia vykdyti tos organizacijos atitinkamas nuostatas, tos organizacijos. O kokios yra tai nuostatos? Kokias priima tos organizacijos vadovybė? Štai popiežius, jis rūpinasi ne dvasingumu, bet jis rūpinasi visa bažnytinė struktūra. O tai neturi nieko bendro su dvasingumu. Todėl eilinis tikintysis gali būti dvasingesnis daug kartų negu popiežius. Nes jis gyvena tą paprastą gyvenimą ir bendrauja su kūrėju širdimi, jeigu jis ją atveria. Ir jis jau bus daug tikroviškesnis negu popiežius, kuris tiesiog kaip lėlė aprengta atlieka ritualus. Ir su dvasingumu bažnyčia absoliučiai neturi nieko bendro. Ir tie, kurie užima atitinkamas struktūras, padėtis atitinkamose struktūrose, su dvasingumu neturi nieko bendro. Nes dvasingas žmogus, tai yra tikrovė žmogus, tą struktūrą iškart paliktų. Pasakytų, ačiū, aš išeinu, nes aš matau, kad tai man per siauri rėmai. Aš noriu būti su kūrėju, aš noriu būti pats savimi. O dabar aš turiu paklusti kažkokiems įstatams, kažkokioms popiežiaus būlėms, kaip man mąstyti apie vieną ar kitą kūrėjo pasireiškimą, kurį aš juntu viduje, patiriu.
Tai man yra viskas. Mano patyrimas viduje. O ne kokie nors organizacijos, hierarchų nustatyti apibūdinimai. Kaip reikia žvelgti kūrėjai. Dėl to dvasingas žmogus ir dvasingumas tai yra tikrovė iš kūrėjo, kiek ji ima įsiviešpatauti tame tikrame žmoguje. Būsena. Būsena. Kiek jis yra veiklus toje tikrovėje. Kiek jisai pats junta savyje gyvastį su kūrėju. Gyva ryšį komunijoje. Kiek jis prisipildęs kūrėjo virpesių paskleidžia visumai. Ir būsena jausdamas meilę. Meilę jausdamas. Nes ta būsena ir yra iš šaltinio ar centro, iš kūrėjo. Jie tiesiog kaip atlygis už pastangas, už atsiverimą kūrėjui, atradusi jį savyje. Ir įvyksta po kurio laiko gimimas iš dvasios, kai materialus kūnas dar yra, bet įvyksta gimimas iš dvasios. Tai yra milžiniškas vidinis, brandolinis, šiluminis sprogimas. Ir štai ydos ima pasikeisti paties kūrėjo charakterio savybėmis. Tiesiog atsiranda gailestingumas, tiesos supratimas, kosminė įžvalga, išmintis, teisingumas, meilė, kantrybė, siekis gyventi savimi, šviesos gyvenimą, brolystėje. Ir štai tada tos ydos, kaip pyktis, kerštas, nepykanta kam nors, mėginimas viešpatauti kitų atžvilgių, išnaudoti kitą, nuskriausti kitą, galbūt net apvokti kitą. Štai šitos ydos dingsta, kaip nušluotos. Ir tada tu nebegali daryti kitam pikto, net mintise. Konfliktai iš esmės ištirpsta kūrėjo meilėje. Tiesiog tu nebesiveli tos konfliktus, o išmintingai pasitrauki. Reikia branginti kūrėjo tiekiamą energiją. Nereikia ginčytis, nereikia tuščiai švaistyti kūrėjo teikiamą tokią brangią energiją. Ir išmintis tada iš vidaus tau pasako, su tokiu žmogum neverta palaikyti ilgalaikių ryšių. Tai yra savęs naikinimas. O tu turi kosminę įžvalgą apimti visumą ir atiduoti save tiems, kurie šito nori nuoširdžiai, pabrėžiu, nuoširdžiai, ne liežuviu, bet nuoširdžiai, širdimi. Štai toks gyvenimas ir yra tikrovės gyvenimas. Toks ir yra dvasingas žmogus. Ir tada nebėra jokių priežasčių kilti kokiam nors konfliktui. Net buitiniam konfliktui nebėra priežasčių. Jau nekalbu apie kokius nors didesnius konfliktus, kada vienas prieš kitą pakelia ranką arba ima kariauti vieni prieš kitus, žudydami vieni kitus. Štai aš jums skaičiau ir Dovido giesmės, karaliaus Dovido. Noriu pacituoti. Dovido malda. Būk man gailestingas viešpatė, nes visą dieną šaukiuosi tavęs.
Pralinksmink savo tarną, nes tau viešpatie meldžiuosi, juk tu viešpatie geras ir atlaidus, kupinas ištikimas visiems ir ištikimos meilės visiems, kurie tave šaukėsi. Klausykis viešpatie mano maldos, išgirsk mano maldavimą pasigailėti. Vargo dieną šaukiuosi tavęs, nes tu išklausai mano maldą. Nėra tokio kaip tu tarp dievų viešpatie. Ne vienas nėra padaręs, ką tu padarei. Visos tautos, kurias tu sukūrei, ateis ir lenksis tau viešpatie. Jo šlovins tavo vardą, juk tu didis ir darai nuostabius darbus. Tu vienas esi Dievas. Mokyk mane kelio viešpatie ir aš ištikimai juo pas tave eisiu. Mokyk mano širdį pagarbiai bijoti tavo vardo. Dėkosiu tau visą širdimi viešpatie, mano Dieve, ir šlovinsiu tavo vardą per amžius. Juk didi tavo ištikimoji meilė man ir tu išgelbėjai mano gyvastį iš šeolo. Čia pragaro turimo mintyje. Dieve, įžūlų žmonės sukilo prieš mane, niekšų būrys tyko mano gyvasties, tai žmonės, kurie tavęs negerbė. Bet tu, viešpatė, esi gailestingas ir malonus Dievas, visada kantrus, visada geras ir ištikimas. Pažvelk į mane ir būk man gailestingas, suteik jėgų savo tarnui ir išgelbėk savo tarnaitės sūnų. Parodyk man savo gerumo ženklą, kad mano priešai matytų ir gėdytųsi, nes tu viešpatė mano pagalba ar paguoda. Štai Dovido žodžiai maldoje prieš 3000 metų, karaliaus poste, kada jį nori nužudyti. Jis prašo, tiesiog maldauja viešpatė, padėk, padėk. Ar Dovydas buvo dvasingas? Ne, nebuvo. Jisai turėjo didžiulį atsidavimą viešpačiui. Atsidavimas nereiškia dvasingumo. Aš jau prieš tai minėjau. Dvasingumas tai yra gyvenimas tikrovėje, kasdien, juntant tą būseną. Tai štai, kai jį prispaudžia, turi mintį Dovydą, sunki padėtis, sudėtingos aplinkybės. Jis sako, aš garbinsiu tave, padėk man, išgelbėk mane iš tų niekšų rankų, kurie siekia mano gyvasties. Betgi jis pats yra įžudęs daugybę žmonių, jis kaip karalius, jis nugalėjo kitas gentis. O nugalėjo tai ne šiaip pasikalbėjęs ir savo argumentais nusvėręs kitų argumentus. Ne, žudimu. Būtent dėl to, bent pagal Bibliją, kurėjas ir neleido Dovydui statyti Dievo namų, nesakau, tu daug nužudėjai žmonių. Man namus pastatys tavo sūnus, Salemonas. Tai štai, ar gali dvasingas žmogus žudyti? Tegu jis ir užima karaliaus postą, tegu jis nori nugalėti kitas gentis. Ar jis bus dvasingas, turėdamas tokių norų, priimdamas tokius sprendimus ir juos įgyvendindamas? Aišku, ne. Jis negyvena tikrovėje. Jis turi daugybę norų, siekių, juos įgyvendina, kad jį vėl aplinka vertintų tos aplinkos standartų, bijodami, nes jis galingas. O tada jisai atsiveria ir tam kūrėjui, kiek jis gali atsiverti. Taip, tai rodo jo troškimą, jo atsidavimą kūrėjui, bet jam stinga įtikėjimo. Ir tos išminties iš kūrėjo, kosminės išvalgos, protas veikia kūrėjo kryptimi. Tai puiku. Bet dvasingumo jis jam dar nesuteikia. Jis būsena šito nepaliudyje, kad gyventų tokį gyvenimą, kokį diktuoja kūrėjas.
Nes nėra kūrėjo, kuris baustų kitus, naikintų dėl to, kad jie daro piktą tam pačiam Dovydui. Kiekvienas turi laisvą valią ir kūrėjas leidžia priimti sprendimus tiek į blogio pusę, tiek į gėrio pusę. Štai dėl to reikalinga parengti dvasinius mokytojus, kad jie apšviestų žmonės. Koks yra kūrėjas? Gyvendami patys tikrovės gyvenimą, būdami tikri, dvasingi, nes turi atradę savyje tikrovės šaltinį, kūrėją. Ir patys tampa tikrovės spindesiu aplinkoje. O jau to spindesio ryškumas ir priklauso nuo to, koks yra gyvas komunijos ryšys su kūrėjų tikrovės šaltiniu. Kuo jis bus gilesnis, tuo augs stipresnis ir ryšys. Augs pasitikėjimas kūrėjų ir savimi. Tas tikras žmogus vis stipriau pradės spindėti net ir tokiomis aplinkybėmis, kurios visos yra iliuzinės. Nors visi tas aplinkybės laiko tikrovė, o šitą tikrovės sūnų ar dukrą laiko iliuziniu. Viskas atvirkščiai yra. Net ir tokiom aplinkybėm tikrasis žmogus ir tikras žmogus turi išlikti savimi, su kūrėju ir dar stipriau pajaustą gyvą ryšį su kūrėju, tą gyvąją komuniją, kad kūrėjas taptų tokiu centru, tokiu šaltiniu viduje, kur niekam kitam nebeliktų nemenkiausios kertelės. Viskas būtų pripildyta kūrėjo meilės galios energinių virpesių. Paties aukščiausio dažnio. Štai toks žmogus ir yra tikrovės žmogus. Tokiu žmogumi buvo Jėzus. Ir mes turim tą patį Jėzaus vektorių. Jėzaus gyvenimo kryptį. Jėzaus gyvenimas tai yra ne kopijavimas, bet pajuntant savyje tą, ką pajuto Jėzus. Ir tada, kai ta būsena bus viduje Jėzaus, mes ir būsime tikri žmonės, kurėjo sūnus ir dukros. Dabar mes žengiam į tą būseną. Ir aš linkiu jums visiems. Būkite kurėjo vaikais, sūnumis ir dukromis, vis stipriau paliudydami kurėją savo būseną, kurią jūs atspindinte savoje gyvenimu. Amen.